Vilniaus rajono Rudaminos turguje mielai perka ne tik apylinkių gyventojai, dažnai čia užsuka ir vilniečiai. Tiesa, turgus čia prasideda ir uždaromas kur kas anksčiau. Eglučių augintojas tik užsukusiam į turgų pasiūlė pasitikrinti, ar nesergu. Va čia koronos testą atlikit, va, reikia uostyti. Aha, užuodžiu. Sveikas. Ačiū labai. Gerai, ačiū labai. Neužuodžia, tačiau vaikia. Yra baltoji eglė, šita, kuri kitaip kvepia ir neduria. Aha. Va. Bet čia jau lietuviškas tikrai. Tai čia auginu 10 km. Šventėms reikia ir žuvies. Ekologiškai išauginti gyvi karpiai, kilogramas 3,80 €. Kai kurie paslaugus pardavėjai nupirktą žuvis nuvalo ir išskrodžia. Darau tokią paslaugą, žmonės. Vis tiek aš stovėsiu. Šalčininkų rajono ūkininko atšaldyta kiauliena, 1 kilogramas 2,50 €. Labai gera kaina, tik reikia pirkti daugiau. Šiuose kraštuose populiarų sūdyti lašiniai po 6 € už kilogramą. Mėsos gaminių pasirinkimas labai didelis. Kai kurie produktai pigesni už parduodamus prekybos centruose, kai kurie brangesni. Raudonšonių gražių obolių kilogramas kainuoja 1 €. Stiklainis vietinio medaus 6 €. Rudamina garsi savo paukštynų, tačiau mažuose ūkiuose augančių vištų kiaušiniai čia brangesni nei parduotuvėse. 10 kiaušinių dėžutė 2,50 €. Kapusti pak. 2,50. Aha, o kiaušinukai tokie gražūs čia. 2,50. Tai čia ekologiški gal? Prašau. Ekologiški? Nu, savo kiaušiniai. Prie gurmaniško ožkų pieno sūrio nebuvo eilės. Kuo ponia ypatingas ožkų sūris? Nu, bent jau iš ožkų pieno. Aha. Ne iš miltelių. Tai jau tikrai. Nenada buvo. O šiaip tai sveikas. Labai sveikas, žinoma. Ir bakterijos visai kitokios, ir baltymas kitoks. Ta prasme. Jūs turite ožkų ūkį, jo? Taip. Ožkų ūkis. Kaip ir ožkos. Neėda belenko. Tas kas susvertas po 5 ir po 10 kg bulvės ūkininkai pardavinėjo po 60 € už kilogramą. Sausos, tvirtos, kvepiančios beržinės vantos po 2,50. Tiek pat kainuoja ir supresuoto vasarą menančio šieno kūgis. Pardavėjai sako, kad tai geriausia dovana jūsų augintiniui, bet to ir švenčių stalui tinka. Žinovams pardavėjai už 250 € siūlo rusišką distiliavimo aparatą. Kartu su įtaisu yra ne tik instrukcija, kaip jį naudoti, bet ir ką gaminti. Pasiūla didesnė už paklausą, bet visada malonu rinktis ir derėtis. Jūsų šventės gali papuošti ir šie iš lietuviškų eglučių padaryti elniai po 15 €.